mero pareigos yra susijusios su regalijomis pirmiausiai. Aš noriu jas jums perduoti. Papuošime gražiai. Tai ką, sveikinu, tapus mere, jūs galite sėdėti ir šiandieną pirmas jūsų darbotvarkė yra tokia, kiek prašom sėstis, neužilgo turėtų ateiti mūsų administracijos finansų skyriaus vedėja, jau laukia, ir jūs galite pasitirauti, kaip miestas gyvena ir kokius turime finansus. Po to susitiksite su administracija, susitiksite su skyrių vedėjais. Ir 11 valandą mes norėtumėm pakviesti žurnalistus ir jūs pasakysite, kaip miestas tvarkomas. Ar buvo geriau tvarkomas, kai jūsų tėtis buvo burmistras, ar dabar? Gerai? Gerai, bet žinti, reikalinga ten. Bet spaudoj raša, kad Šiaulių miesto savivaldybė turi didelį skolą ir kad tos skolos nemažėja. Tai reiškia, mums reikia pagalvoti apie viską. Labai malonu išklausyti jūsų pareigą. Taip, teisingai, turime skolų 129 milijonus. Daug. Šitos skolos senos yra, ar dabar paskutinis kalis 2, 3, 5 metų? Ar jau yra 10-15 metų? Yra dalis 10-15 metų skolų, tokių neturime, bet 2-3 metus turime. Čia yra paskolos, kur buvome pasijėmę projektams vykdyti. Ir mes jas turime atiduoti taip pat per 10 metų ar per nustatytą laikotarpį. O tie projektai pradėti vykdyti, įvykdyti? Įvairių yra. Ir pradėtų, ir vykdomų projektų įvairiausių turime. Bet ar jie balansuojat? Kodėl tokias didelės skolos? Todėl, kad ėmėme iš banko paskolas. Savivaldybė įvykdė projektą ir numatė, kad šitiem projektas skirtas lėšas gražins dalinis numatytoms per 5 metus, per 6 metus, taip kaip susiplanavo. Ar mes išveikėm tos terminus? Paskolos yra gražinamos pagal nustatytus terminus, taip kaip susitarta su bankais. Taip, dalykai, procentai mokami. Mokami. O kapitalas mažinama ar nemažinama? Ar nėra galimybės mažinama? Kapitalas? Taip. Išlaidos mūsų skolos mažinamas taip, kaip mes esam numatę. Mažėja pagal nustatytą mūsų tvarką. Ar netrodo, kad per daug buvo paimta ir nebuvo galimybės įvykdyti. Ar taip neatrodo dabar, iš šio dienos? Šio dienos. Čia yra savivaldybės tarybos sprendimai. Kaip aš jaučiuot? Taip, taip. Nieko ypatinga. Absoliučiai, nešijaudinat. Nejaudinat, suprantat, aš niekur nejaudinat. Man galit į karalių nusurumus visus. Aš nesijaudinu, 47 metus buvo advokato, pripratot prie visokių ir todėl nesijaudinu. Bet žinoma, esu sužavėta. Kai ką, skaitau, kad labai gerai dirbi, gerai, bet pavyzdžiui, kad paleidė pieną centrą ir kad paleidė visą kombinatą, kas čia dirba, tas yra nusikaltėlis, kad jie nepasadinti į kalėjimą. Privatizuoti už 5 kapeikas, kad sudaryti jiems galimybę, kad gautis 50 milijonų, taip nieks nedara, o reikia rūpintis, kad kaip nors sutvarkyti. Skolas neturi aukti. Jeigu jis augo, reiškia, mes dirbam blogai. Ką jūs labiausiai mėgstat valgyti? Kas jums labiausiai patinka? Šokoladą. Žinot, aš pasakysiu. Aš esu krikšta duktė Vidūno. Ir kada Vidūno minėjimis yra, mane iškviesi, sako, nu pakalbėkit.
Sakau, pakalbėti, aš pakalbėsiu, bet jokių klausimų, ką valgai, kiek valgai, aš atsakymą neduosiu. Meluot nenoriu, teisybės pasakyti negaliu. Kodėl? Žint, juk publikoje yra daug ir jaunimo, ir žmonių nepasiturinčių. O mano pagrindinis maistas, jums gali pasakyti, šokoladą. Visą gyvenimą. Šokoladą. Baisos dalykas. Ir žint, aš netikiu, pavyzdžiui, teka, kad vitaminus, žaluminus reikia valgyti. Aš nevalgau jokių žaluminų. Jokių. O matot, 100 metų rytoj man 100 metų. Be žaluminų. Biški obelį pusę suvalgo tik tai. Bet ne apelsinų, ne bananų, nieko. Nieko. O šokoladą. Į dabar atportfeliu, kad atėjau su mano tarba, į mano tarba įdėjai, kad angi užrakina, o aš ten įdėjau savo šokoladinį saldainį. Ir negalėjau valgyti, sėdžiu čia į badavui. Ir tikrai atsakingos pareigos. Taip. Tai noriu jums įteikti padėką Gražbylei Venclauskaitei, Šiaulių miesto garbės pilietei, už 2012 metais, gegužės 30 dieną, puikiai atliktas Šiaulių miesto mero pareigas. Padėka. Padėka. Dėlės ir ačiū labai.